Kažkur pradingo Mindaugo Žukauskas. Tai yra Mindaugas Kuzminskas, atsiprašau. Taip ir beveik iki pat rungtynių pabaigos, likę su tais savo 8 per pirmasis minutės surinktais taškais. 21-14, tai dabar Mindaugas Kuzminskas. Gražus sumanimas, gera idėja, tačiau nepavyko jos iki galo įgyvendinti. Ir nieko nelaukdami Nevėžio krepšininkai jau atakuoja varžovų gynybą. Tiesa, nepavyksta Mantui Simonavičiui. Neblogą galimybę turėjo jis, metė laisvas. Rolandas Alijevas prasižengė pirmąjį kartą. Deividas Gailius gražina kamuolį į aikštę. 7 taškų skirtumas. Ir netaiklus Mindaugo Kuzminsko metimas iš toli, pirmasis jo bandymas. 8-5 kovo dėl šokusių kamuolių laimi Šiauliai. Rolandas Alijevas 12 sekundžių Nevėžio atakai. Vytis Neciulevičius, metimas netaiklus. Kuzminskas sustabdomas, nespėjęs dar įsibėgėti. Šiauliams tenka pradėti pozicinę ataką. Kuzminskas, Žukauskas. Bando atsidengti jaunasis Šiaulių komandos puolėjas. Mindaugas Žukauskas pasirinka kitą sprendimą. Derikas Lau pataiko iš toli. Abi komandos jau įmetė po 3 tritaškius metimus ir dabar Šiauliams vėl pavyko sumažinti skirtumą iki 4 taškų. Galbūt kiek ir per greitas Manto Simonavičiaus metimas iš toli. Šiauliai dabar tarsi pajutė, kad gali perimti iniciatyvą. Turi dar vieną galimybę. Rolandui Alijevui bus užfiksuota antroji asmeninė pražanga. Ir dar vienas keitimas Šiaulių komandoje. Vietoje Raičio Grafo aikštėje Vytautas Šarakauskas. Penkiasdešimt sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Dabar jau netaiklus Deivido Gailiaus metimas, tačiau patyręs Mindaugas Žukauskas atkovoja kamuolį. 2 Mindaugų tandemas, kurį dėjimu iš viršaus užbaigė Mindaugas Kuzminskas, vėl mažindamas skirtumą iki 2. Antrą kartą pavyksta taip priartėti prie pirmaujančių varžovų Šiauliams. Antras bandymas susigražinti rungtynių kontrolę. Rolandas Alijevas. Egidijui Dimšai nepavyksta be pražangos. Apsigina dabar Šiauliai nuo pavojingo varžovų išpuolio. Baigiantis kėliniui Šiauliai gali išlyginti ir galbūt net persverti rezultatą. Taip priklausys nuo jų paskutinės atakos pobūdžio ir sėkmės. Derikas Lau, gražus perdavimas Mindaugui Kuzminskui, kurį pražangą stabdo Egidijus Dimša. Dar turi pretenzijų arbitrams dėl prieš tai vykusio epizodo kitoje aikštės pusėje. Tačiau dabar jau jį būtų geriausia pamiršti, nes diskusijos nieko nepakeis, o Mindaugas Kuzminskas prie baudų metimo linijos gali išlyginti rezultatą. Galėjo iki štai šio netaiklaus baudos metimo. Lieka 90 sekundės iki pirmojo kelinuko pabaigos. Vieną baudos metimą pataiko Šiaulių komandos krašto puolėjas. 21-20 Nevėžio komandos naudai. Ir jau nebebuvo netgi laiko pagalvoti apie kažkokią padaresnę ataką Nevėžiui. Taigi po 10 minučių Nevėžio komanda turi išsaugojusi vieną lazdydį. Jį matysite kiek vėliau vakare, 18:30 lemiamų rungtynių pradžio, kol kas dėl bronzos ir dėl trečiosios vietos, dėl prizinės vietos šiame turnyre kaunasi Šiauliai ir Nevėžys. Beveik lygus pirmasis kelinukas, nors didžiojo dalį persvarą didesnė ar mažesnė turėjo Nevėžio komanda. Dabargi Šiauliams pirmą kartą pavyksta išsiveržti į priekį, tačiau persvarą jie džiaugiasi vos 14 sekundžių, kadangi Egidijus Dimša pelno savo komandai 4. tašką šiandien ir vėl sugražina minimalią persvarą Kėdainių ekipai. Nepavyksta Vytautui Šarakauskui, tačiau Mindaugas Žukauskas, senas krepšinio vilkas, atsiduria dabar baudos aikštelėje suradęs silpnąją gynybos vietą ir kartoja netaiklų komandos draugo metimą. Vėl plus 1 Šiaulių naudai. 24-23 Deividui Gailiui
Dabar tenka prasižengti. Stabdant Egidijų Dimšą, pirmoji komandinė pražanga Šiauliam, pirmoji ir šios ekipo žaidėjų. Valdas Simonavičius. Ir klysta Darius Gvezdauskas. Dar viena efektyvi Šiaulių ataka, Vytautas Šarakauskas. Dar vienas dėjimas į Nevėžio krepšį. Šiaulius atrodo išjudino šiek tiek tas gan vangokas ir neįtiniems sėkmingas pirmasis rungtynių ketvirtis. Dabar jie jau priekyje trim taškais. Dar kartą apsigina nuo bandymo įvesti kamuolį po krepšio Egidijui Dimšai Šiauliai. Derikas Lau, rezultatyviausias Šiaulių žaidėjas. Jo metimas dabar nesėkmingas. Darius Gvezdauskas. Rolandas Salyjevas. Darius Šilinskis. Nekrenta šiandien dvi taškiai kol kas. Nevėžio komandos krepšininkui. Na, gal ne visai nekrenta, krenta tik tai pusėtinai. Vytautui Šarakauskui fiksuojama pražanga. Atitvėrė dabar jį nuo kamulio Egidijus Dimša ir privertė varžovų centrą užsidirbti pražangą. Ir Nevėžio komandos treneriai prašo minutės pertraukėlės. Kėdainių klubui atsiliekant trim taškais 23. Kėlinėje Kastytis Kundratas paprašė minutės pertraukėlės, matydamas jo kėlinio pradžia, jo komandai nieko gero nežada. Šiauliai pradėjo dvikovą energingai, aktyviai ir rezultatyviai. Laimėdami kol kas šį kėlinį keturiais taškais ir jau turėdami trijų taškų pranašumą. Štai paskutinioji Vytauto Šarakausko pražanga. Akivaizdžiai ir labai stipriai Kėdainių klubui trūksta traumuoto Roko Uzo, tai 2 m 2 cm ūgio polėjas, kuris yra komandoje antras pagal pelnomus taškus, antras pagal atkovojamus kamolius, antras pagal efektyvumo koeficientą ir suprantama, jog vieno iš dviejų naudingiausių krepšininkų netekus žaidimo schemose atsiveria gana didelė spraga, juolab kad lygiai verčia pamainą. Kastytis Kundratas pasigirti negali. Na, galbūt nemažas nuostolis, aišku, Šiauliams yra ir ką tik jūsų matyto Arvido Šikšniaus nebuvimo šios dienos rungtynėse, tačiau vis tik žiūrint į atsarginių žaidėjų suolelį, į pačius atsarginius krepšininkus, vis tik Antanui Sireikai galbūt šiek tiek lengviau užglaistyti tą spragą, kuri atsirado dėl vieno iš komandos polėjų lygos. Nevėžiai pavyko sumažinti skirtumą iki minimumo, dabar jau labai rizikingas, tačiau vis tik tikslą pasiekiantis perdavimas blokuoja metimą Šiaulių komanda, tai daro berods Vytautas Šarakauskas, išėjęs toli prie tritaškio ir nepavyksta pasinaudoti papildomų šansų Nevėžiai, tačiau gindamiesi jie vėl žaidžia sėkmingai. Ir vėlgi, dabar turėdami kamuolį, kartu turi ir šansą išsiveržti į priekį. 26-25 minimali žovų persvara. Ir štai taip, Dariaus Gvezdausko tritaškis metimas vėl sukuria dviejų taškų pranašumą Nevėžiui. 28-26. Pražanga puolant, Vytautas Šarakauskas. Gal taisyklės bandė pastatyti užtvaro komandos draugui. Antroji pražanga jam vietoj Deriko Lau, kuris aikštė palieka ir toliau, būdamas rezultatyviausių krepšininkų Šiaulių komandoje. Aikštėje Marius Prekevičius. Dar viena pražanga. Daugas Žukauskas. Galbūt net ir tikėdamasis, kad net kreips dėmesio arbitrai, kudriai nežymiai uždėjo ranką varžovui ant rankų ir užsidirbo asmeninę pražangą. Antrąją šiandien dar vienas Šiaulių perimtas kamuolys ir dar vienas Mindaugo Kuzminsko dėjimas į varžovų krepšį, lyginantis rezultatą 28-28. Lygios rungtynės, atkakli kova ir jų metu jau matėme